Sveiki visi, šiandien mes naujam pažintiniam etake ir šiandien mes trise su Kotryna ir Aleksandra. Sakykit labas, mergaitės. Labas. Labas. Ir mes šiandien saidės pažintiniame take. Takas valandos trukmės, 1 kilometro ilgio ir tikiuosi jums pateks. Taigi, saidės pažintinis takas. Žemėlapis ganėtinai įdomus. Trukmė, kaip jau sakiau, 1 valanda, 1 kilometras. Viršus žemėlapio Neries vaga, kur suteka Saidė į Nerį. Ir mes esam šiuo metu štai čia. Bandysim pradžiai eiti šitą kryptim, rasti šaltinį, taip pat apžiūrėti meditacinę vietą, koplytstulpį Kazlauskui profesoriui, galbūt nueisim iki Stirnių piliakalnio, tada apsisuksim ir grįšim link Aukuro akmens ir grįšim iki mūsų parkingo. Taip pat pabandysim nueiti kitą kryptim link Santakos su Nerim ir aptikti didįjį Saidės akmenį. Na, tai pirmin. Ir čia visai netoli nuo starto pradžios mes radom gražų visai duot ranką? Gerai, duodu ranką. Mes gali būti slidu. Gali būti slidu? Mes gali... Taip, naktį lyjo ir mes iš pat ryto atvažiavom ir čia radom pavėsinę su suoliukais ir laužavietę. Taip pat labai gražus medžiai, seni, jau turbūt savo gyvenimo pabaigą matantis, nes apatinės šakos jau nudžiūvė, tačiau viršūnės dar žaliuoja ir žydė visai gražios gėlytės, kaip matom, turėtų matytis. Ir čia mes matom akmenuotą upelį, kuris teka matyt Neries link ir Saidė yra būtent šitas upelis. Nors šitas upelis yra turbūt didesnis negu upė, kuri vadinosi upė, kurią lankėm, kurią perėjom praeitam take, Karmazinuose. Ir pabandysim šiek tiek pofotografuoti ir keliausim tolyn. Na ir mes atėjom prie pirmojo stendo, kur Trakų ežerų vanduo čiurlena Neries link. Vėlgi rašoma apie tai, kad nepaisant to, jog vanduo Saidės upelį atrodo labai švarus, gerti jo nerekomenduojama ir jog šalia yra šaltinis, iš kurio galit atsigert. Stirnių piliakalnis, vėlgi užduodamas klausimas, ar čia stovėjo Trakų pilies sesė Dvynė ir apie tai rašoma šiek tiek daugiau. Vėlgi, jeigu lankotės čia, nusipirkit tą 5 dienų lankytojo biletą už 1 eurą, tiesiog siūsdami SMS'ą ir tikrai paremsit Neries regioninio parko atnaujinimą. 1000 metų natūralumo, be abejo, jūs galit pamatyti
tiek neįtikėtinai gražią augmeniją, tiek neįtikėtinai gražius gyvūnus, jeigu jums pasiseks. Ir mes netrukus bandysim keliauti link Skorplytstulpio ir Piliakalnio. Galbūt netgi ant jo užlipsim. Todėl pirmyn toliau. Na ir mes užsiropštėm ant Piliakalnio. Vaizdai tikrai žada atimantis. Gražu mergaitės, ar ne? Taip, labai. O tau, Aleksandra, ar gražu? Taip, man taip pat gražiausias Piliakalnis, kokį tik esu mačius. Per šitą mūsų projektą ar iš vis? Iš vis. Nu, iš vis gal nelabai daug ir matėjų, aišku. Ir... Čia tikrai užtenka ploto, kad galėtų stovėti dar vieną pilės. Tačiau, kaip matom, pilies nėra, bet panoraminiai vaizdai tikrai nustabus. Matosi toli miškų viršūnės, iš visų pusių miškai. Esu einu. O kur tu eini? Na, panašu, kad mums reikia eiti iš paskos jau. Tai jungsim time lapse ir keliausim į kitą pusę. Na ir čia mes prieinam dar vieną Neries regioninio parko stendą, kur Saidė susitinka Nerį. Matom gražiai nufotografuotą nuotrauką.
istoriją mums pasakoja karžygys ar kažkas panašaus ir tiesiog kalbama apie tai, kaip atrodo vaizdai, kaip atsirado šitoj vietoj šitas riedulys, tai kad jie atnešė ledynas, suskaldė į mažesnius gabalėlius ir iš didelio akmens jis tapo tiesiog štai tokiu rieduliu, kuris atkeliavo iki mūsų. Didelis. Katrina sako, kad jis didelis, o kaip Aleksandrai atrodo? Palyginti vis to, kur mačiau, tai didelis. Labai gražus, kad padaras sostiniai, ir tai kad gražus visie medį, ir tai gražus krūmai, ir tai gražus vandenėlis, ir tai akmenukai. Akmenukai gražus, vandenėlis gražus, ir medžiai gražus, ir krūmai gražus. Taip. Tai tau čia patinka? Mhm. Gerai. Tai va, ir mes priėjom vietą, kur Saidė įteka į Nerį. Nežinau, kiek matysis per kamerą, bet tikėkime, kad matysis. Štai ten jį įteka ir mes galim pabandyti paėjėti iki santakos. Aleksandra, duok ranką. Vienai. Gana nemažai vietų, kur reikia šiek tiek pasvirusiai, todėl mažiesiam teks duot rankytą, kad visgi nepaslystų, neįkristų. Labai daug gražių vietų, kur galima pamatyti, kaip Saidė teka tarp akmenų. Na, čia Aleksandra jūros nėra, bet matai, iš tikrųjų matosi baltos keteros, neryje irgi. Ir čia, kur Saidė jie įteka, matyti yra pakankamai akmenuota. Ir iš tikrųjų atrodo banguota neris šitoj vietoj. Akmenėlių daug. Kažkas pastatęs akmenėlių stulpelių porą, tokių kaip buvo mūsų pirmam aplankytam pažintiniam take. Ir iš tikrųjų labai gražu, ramina. Labai gražus peizažai, gražus vaizdai. Tikiuosi, kad jūs irgi čia atvyksit, pasimėgausit šitais vaizdais, pasivaikščiosit. Pasakot, nelabai buvo šitam tokia apie ką, bet vaizdai tikrai nepakartojami. Šitie tekantis vandenys ir akmenėliai tikrai nuostabus, labai daug nusileidimų visokių. Apžiūrėt galima iš įvairių rakursų upę. Taip pat vaikam labai smagu šokinėti per akmenis. Ką matot, mano dukros labai mėgsta. Nepakartojami vaizdai nuo piliakalnio. Labai neblogas pažintinis takas, neužimantis pusės dienos, labai greit praeinamas. Ir Aleksandra pasakoja, jog mama nupirko guminius batus. Kol kas turbūt to ir baigsim, padarysim dar keletą nuotraukų ir trauksim atgal link automobilio. Dar kartą dėkoju visiems, kurie mus žiūrit, kurie mus remet, kurie spaudžia patinka ir tikiuosi, kad pasimatysim jau kitam pažintiniam take su mumis visais, o gal mūsų bus dar daugiau, o gal ir šiek tiek mažiau. Matysim, kaipgi mum čia gausis. Ate visiems. Ate. Aleksandra, ate sakyk. Ate.